Labas vakaras, tariu Jums pirmadienį, birželio 20 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA žinias. Prasidėjo balsavimas už gyventojų pasiūlytas idėjas. Diskusijos dėl biudžeto patikslinimo. Už vagystes iš vaistinių 23 teistumas ir 4 metai nelaisvės. Iki Joninių Jonavoje liko visai nedaug laiko. Jonaviečiai kviečiami balsuoti už gyventojų pasiūlytas idėjas. Vaikiška statybų aikštelė, piešinys ant pastato sienos, žygiai, parkų ir viešųjų erdvių įrengimas arba sutvarkymas. Šios ir dar daug kitų Jonavos rajono gyventojų idėjų dalyvauja šiemet pirmą kartą paskelbtame dalyvaujamojo biudžeto idėjų konkurse. Dalyvaujamasis biudžetas – tai galimybė kiekvienam Jonavos rajono gyventojui realizuoti savo sumanimus ir pagražinti rajono viešasias erdves. Šiais metais dalyvaujamojo biudžeto programos įgyvendinimui Jonavos rajono savivaldybės biudžete suplanuota 50 tūkstančių eurų. Gyventojai pasiūlė iš viso 17 idėjų mažos apimties projektams Jonavos mieste ir rajone, bei didelės apimties projektų Jonavos rajono savivaldybėje, kuris bus įgyvendinamas kitais metais. Visos šios gyventojų idėjos siūlomos balsavimui, kuris vyks nuo birželio 20 dienos iki Liepos 3 dienos intinai. Balsuoti gali kiekvienas asmuo nuo 16 metų, deklaravęs gyvenamąją vietą Jonavos rajono savivaldybėje. Balsuoti galima už vieną projektą kiekvienoje iš 3 kategorijų – savivaldybės interneto svetainėje jonava.lt, Jonavos gyventojų elektroninis balsavimas, dalyvaujamasis biudžetas. Bus finansuojami projektai surinkę daugiausiai balsų savo kategorijoje. Sveiki, jonaviečiai! Šiandien noriu Jums trumpai papasakoti apie dalyvaujamąjį biudžetą. Tai yra naujas Jonavos rajono savivaldybės politikų palaiminta iniciatyva. Apie ką tai? Tai yra apie tai, kad savivaldybės politikai išskyrė tam tikrą biudžeto sumą, biudžeto lėšų sumą, kuri gali būti panaudota, na, atsižvelgiant į tai, ką siūlo pati visuomenė. Tai yra visuomenė pati kviečiama ir buvo jau kviesta teikti savo idėjas, pasiūlymus, sumanimus dalyvaujamajam biudžetui, jos trumpai prašyti, pristatyti, o likusi visuomenė, kuri ir teikia, ir neteikia, tiesiog turės apsispręsti, kuri iš idėjų pasiūlyta žmonių jiem yra atrodyto priimtiniausia ir ta, kurie jie norėtų, kad būtų įgyvendinta. Tam esame paskyrę 25 tūkstančius eurų vienam projektui mieste, 25 tūkstančius eurų kaime. Na ir aišku, esame taip pat pakvietę jonaviečius suteikti siūlymus ir idėjas kitiem metam, kurių vertė galėtų siekti 100 tūkstančių eurų. Kviečiu visus aktyviai balsuoti ir pasirinkti, kurią idėją norėtumėt, kad įgyvendintume. Tai tikrai bus galima padaryti visiems mūsų Jonavos rajono gyventojams, deklaruotiem Jonavoje, kurių amžius nuo 16 ir vyresni. Ir tą padaryti jūs galėsite prisijungę pasinaudodami elektroniniu parašu. Tikrai tas nesudėtinga. Kviečiu labai aktyviai visus dalyvauti. Matysim, ar ši idėja, kurią vykdo jau ne viena savivaldybė, pasiteisins ir mūsų Jonavoje. Ačiū visiems, kurie teikia idėjas ir kviečiu visus labai aktyviai reikšti savo nuomonę. Nemažai diskusijų tarp tarybos narių sukėlė biudžeto patikslinimo projektas. Birželio 16-ąją vykusiame Jonavos rajono savivaldybės tarybos posėdėje nemažai diskusijų ir klausimų sukėlė teikiamas 22 metų rajono biudžeto patikslinimas. Anot projektą pristačiusios finansų ir biudžeto skyriaus vedėjos Danutės Petronienės, pristatant biudžeto patikslinimą komitetuose pastabų nebuvo gauta, o tarybos posėdžio metu teikiamas dar kartą patikslintas sprendimo projektas. Pateiktas Jums patikslintas projektas dėl to, kad gauta papildomai lėšų COVID-19 lygos padarinių šalinimui valstybės biudžeto dotacijas. Čia 1.17 pozicija įvesta į priedą. Na ir gautas taryboje frakcijos vieningi socialdemokratai pasiūlymas skirti 10 tūkstančių Žeimių švenčiausios mergelės Marijos bažnyčios remontui, tai elektros instaliacija vidaus remonto darbams atlikti. Ryšium su tuo, kad šiais metais parapija švenčia ir mini savo 500 metų jubiliejų. Todėl
siūlom tas pozicijas įtraukti. Ir 10 tūkstančių mažėja baseino statybai, 1.15 eilutė. Apar to, kas yra patikslintame projekte, vakar dar gautas vienas socmino įsakymas, skirta dar papildomai 14.494,16 eurų pozicijai priedė įvardintai 1.3. Tai buvo 1.147,50, dar papildomai gaunama už gegužės mėnesį, na ir bendra suma tada būtų 15.641,66. Atitinkamai keistusi pačiam sprendimo projekte dotacijos suma šita, būtent šituo dydžiu. Prašau įtraukti, nes iš tikrųjų kompensacijos mokamos rajono gyventojams, kurie suteikia būstą užsieniečiams ir iš tikrųjų laukti kitos tarybos. Iš tikrųjų reikia sumokėti žmonėm už tas paslaugas ir prašau papildyti. Tarybos narys Gintas Jasiulionis teiravosi pranešėjos, kodėl neatsižvelgta į kaimo reikalų komiteto siūlymą skirti seniūnijoms po 10 tūkstančių eurų, kai tuo tarpu į frakcijos vieningi socialdemokratai siūlymus atsižvelgta. Gautas trumpas atsakymas, jog šis klausimas bus svarstomas artimiausiame tarybos posėdyje. Tarybos narys Žilvinas Galimovas taip pat teiravosi, kiek biudžete yra nepaskirstytų lėšų, kurios yra suplanuotos, nes komitete buvo sakoma, kad laisvų pinigų nebėra. Anot pranešėjos, biudžetas tikslintas pagal įstatymą, tad numanoma, kad netrukus bus viršplaninių lėšų, todėl prie šio klausimo dar teks grįžti rudenį. Alfonsas Meškauskas, teiraudamasis apie surinkamas biudžeto lėšas už šių metų 5 mėnesius, gavo atsakymą, jog patikslinus gyventojų pajamų mokesčio prognozę, jau dabar yra 1,5 milijono eurų viršplaninių lėšų. Arvidas Gasys teigia, kad jei biudžetas gerais renkamas, viršplaninės lėšas galima paskirstyti ir dabar. Kodėl neatsižvelgiama į Jasiulionio ar kitus pasiūlymus ir atimam lėšas iš baseino statybos? Anot Danutės Petronienės, biudžeto viršplaninės lėšos gali būti paskirstytos tik po 9 mėnesio ataskaitos, tuomet, kai rudenį bus realesni skaičiavimai. Pasibaigus klausimo maratonui, tarybos narių pasisakymuose pasipylė priekaištai ir nauji pasiūlymai. Gintas Jasiulionis tvirtino, kad pasiūlymus teikė ne tie, todėl į juos neatsižvelgta. Žilvinas Galimovas, skeptiškai vertindamas pinigų dalybas religinėms bendruomenėms be tam tikros tvarkos, ateities perspektyvoje siūlė numatyti religinių bendruomenių projektų finansavimą, nes dabar nėra apibrėžtumo, nėra kriterijų, nėra aiškios sistemos. Tarybos narys Gintaras Tašionis dėkojo už numatomą finansavimą žymių švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčiai. Mat tai, anot politiko, architektūros stebuklas ir be papildomų lėšų patys žeimiečiai jo neišsaugotų. Arvidas Gasys samprotavo, jog visada metų pabaigoje atsiranda 5 ar 6 milijonai viršplaninių lėšų. Tad kyla susirūpinimas, kaip racionaliai jas panaudoti. Metų pabaigoje paskubomis pradedami teikti variantai, tačiau lėšos išgaruoja kaip kamparas. Todėl strateguoti, kaip panaudoti lėšas, reikia dabar, o ne po 9 mėnesių. Alfonsas Meškauskas svarstė, kad reikėtų sudaryti papildomą biudžetą tam tikrai sumai, kur matytųsi viršplaninės pajamos, nes anot politiko, metų pabaigoje svarstant ir priiminėjant pagrindinį metų biudžetą, gali pasitaikyti skubotų, neapsvarstytų sprendimų, o su papildomu biudžeto planu lėšos būtų panaudojamos racionaliau. Meras Mindaugas Sinkevičius akcentavo, kad biudžeto vykdymo 9 mėnesių ciklo laikotarpis nėra atsitiktinis, nes ekonomika nuolat keičiasi, o toks laiko tarpas sąlyginai saugus. Kiekvienais metais rajono biudžeto viršplaninės pajamos yra kitų metų investicijų pagrindas. Kalbant apie tarybos narių pasisakymuose išreikštus pastebėjimus, tikėtina, kad pasiūlymai forma įgaus rudenį. Už patikslintą biudžeto projektą balsavo 17 tarybos narių, susilaikė 3, patikslinimui pritarta. 22 metų biudžeto asignavimų patikslinime įtrauktos tokios eilutės. Lietuvos gatvės ir lietaus nuotekų tinklų rekonstravimas Jonavos mieste – daugiau nei 547 tūkstančiai eurų. Socialinio būsto plėtra – daugiau nei 328 tūkstančiai eurų. Savivaldybės įstaigų pastatų pritaikymas žmonėms su negale 15 tūkstančių eurų.
Valstybinės reikšmės kelio Vilijampolė Žeimiai Šėta kapitalinio remonto įrengiant taką dalinis finansavimas – 61 tūkstantis eurų. Parko Rinkų mikrorajone įrengimas – 130 tūkstančių eurų. Jonavos rajono savivaldybės krašto muziejaus pastato rekonstrukcija modernizavimas – 35 tūkstančiai eurų. Automobilių aikštelės ir pėsčiųjų takų rekonstravimas prie Jonavos ligoninės akušerijos ginekologijos skyriaus – 27 tūkstančiai eurų. Žemės sklypo Venecijos kaime Rūklos seninijoje vystymo projekto įgyvendinimas – 50 tūkstančių eurų. Baseino statyba – 219 500 eurų. Kūrybinis avangardas projekto klimato kaitos muziejaus eksponavimas Jonavos mieste finansavimas – 5 tūkstančiai eurų. COVID-19 ligos padarinių šalinimas ir jos plitimo valdymas – 7679 eurai. Žeimių švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčios patalpų remonto finansavimas – 10 tūkstančių eurų bei kitką. Sprendimo projektu 22 metų savivaldybės biudžeto pajamų ir asignavimų planas padidintas daugiau nei 1,788 tūkstančiais eurų ir paskirstita daugiau nei 198 tūkstančiai eurų metų pradžios biudžeto lėšų likučio. Kitai paskirčiai perskirstita 6208 eurai. Už vagystes iš Kauno ir Jonavos vaistinių ir jų turto sugadinimą 23 teistumas ir 4 metai nelaisvės. Už vagystes pasikėsinimą padaryti vagystes bei turto sugadinimą 35 pastovios gyvenamosios vietos neturinčiam asmeniui RV Kauno apylinkės teismo Kauno rūmai birželio 13 dienos priimtų nuosprendžių skyrė galutinę subendrintą 4 metų laisvės atėmimo bausmę. RV nuteistas už tai, kad praeitais metais nuo Liepos 8 iki spalio 7 dienos Kaune bei Jonavoje turėdamas tikslą pagrobti svetimą turtą, įsibrovi vaistinių patalpas ir tyčia išdauždamas lauko durų stiklo paketą ar automatinių durų pertvarą ar langų stiklo paketus, iš kasos stalčių pagrobė pinigus, kasos stalčius įvairias vaistinės prekes ir padarė bendrą turtinę žalą daugiau nei 27 tūkstančių eurų. Teisminio nagrinėjimo metu RV savo kaltę pripažino, teismui paaiškino, jog reikėjo pinigų, nes 22 metų Liepos 1 dieną išėjusi iš pataisos namų jį apvogė. Pinigus išleido maistui ir drabužiams. Skiriant bausmę, RV teismas atsižvelgė į tai, kad jis padarė 33 nusikalstamas veikas. 17 iš jų priskiriamos apysunkiams nusikaltimams. RV praeityje teistas daugiausiai už nusikalstamas veikas nuosavybei, baustas už administracinius teisės pažeidimus. Atsižvelgiant į šias aplinkybes, įvertinus RV asmenybę bei nusikalstamų veikų pavojingumą, kaltinamajam skirtinos arešto ir laisvės atėmimo bausmės, nustatant griežčiausios bausmės dydį mažesnį nei sankcijoje numatytas bausmės vidurkis, skirdamas bausmės motyvavo teismas. RV skirta subendrinta ir 1/3 sumažinta galutinė bausmė. Laisvės atėmimas 4 metams. Iš RV civiliniams ieškovams priteista iš viso daugiau nei 17 tūkstančių eurų turtinė žala. Dalį turtinės žalos įmonėms atlygino draudimo bendrovės. Nuosprendis per 20 dienų nuo jo paskelbimo gali būti apskūstas Kauno apygardos teismui, skundą perduodant per Kauno apylinkės teismo Kauno rūmus. Iki Joninių Jonavoje liko visai nedaug laiko. Trumpiausią metų naktį Joninių slėnėje sutikti jūs kviečia Jonavos modernaus folkloro grupė Aisva, modernaus folkloro grupė Atalija ir popmuzikos atlikėja Jurga Šeduikytė. Sveiki, mėly jonaviečiai ir visi Lietuvos žmonės. Birželio 23 dieną, 19 valandą, kviečiame visus į Jonavos Joninių slėnį, kur sveikinsime Jonus, Janinas ir Rasas. Tegu pačią trumpiausią ir linksmiausią metų naktį paparčiai tik jums pražystas stebuklingais žiedais. Paparčio žiedas simbolizuoja gyvenišką išmintį, kurios itin reikia, kad sugebėtume kurti savo ateities gėrį. Gyvenkite nuolat ieškodami savo paparčio žiedo, nesvarbu ar sniego ar obelų žiedų kovoje. Linkime sutikti jo nesmagiai. O pragys pirmieji rytmečio vaikai. Šuo!
šokime, dainuokime linksmai. Tegul aidi skambūs joninių varpai. Laukiame jūsų visų. Ateikite. Sveiki. Folkroko grupė Talija birželio 23 dieną jus kviečia į Joninių slėnį Jonavoje 19:30. Labas, aš Jurga. Birželio 23 dieną planuoju kelionę į užsienį. Į vieną dieną unikalią Jonų Respubliką. Gal ir tu nori prisijungti nuo 19 valandos į Jonavą, Joninių slėnį ir kartu sulaukti trumpiausios mūsų metų nakties. Labai lauksiu. Sinoptikai prognozuoja, jog pietinis ciklonas tiesiog merks Lietuvą. Birželio 21 naktį debesuota, numatomas lietus, kai kur perkūnija, vėjas šiaurinių krypčių. Nakties temperatūra nuo 12 iki 14 laipsnių šilumos. Birželio 21 dieną debesuota, lietus daug kur pietiniuose ir rytiniuose rajonuose smarkus. Vėjas vakarų šiaurės vakarų iki 14 metrų per sekundę greičiu. Aukščiausia temperatūra nuo 13 iki 18 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį. Iki pasimatymo rytoj.